Galinda iš trijų taškų zonos. Ir vėl blemba taikliai metą Aleksas Galinda. Antroji komandinė ir vėl keitimas. Iškart didina savo ūgį. Ir svorį, ir masę po krepšiu. Floras Mandelėsas atrodo. Taip, Floras Melendisas. Gražina į aikštę keturias pražangas turinti Piterį Ramosą. Štai taip, Lietuvos rinktinė sugeba atlaikyti milžinišką spaudimą, sugeba atlaikyti visas tas problemas, kurias stengiasi sukurti jiem organizatoriai. Ir dabar tik tai visų galbūt krepšininkų vardu, visų tų, kurie čia kovoja, ir sirgalių vardu norėčiau pasakyti organizatoriam. Ir užsikruškit su savo gendančiais autobusais ir užsikruškit su visom savo sąmokslo teorijom. Iškratėme jūsų komandą iš atrankos turnyro, dabar eliminuojame ir Puerto Riką, ir rytoj turėsime pirmąjį šansą, jeigu nepasiseks rytoj, turėsime antrąją galimybę sekmadienį. Bet kuriuo atveju mes tęsime lenktynes ir kovą dėl kelialapio į olimpinės žaidynės. Štai toks turėtų būti linksmas dabar rytas.